Ir pradėkime mūsų pirmą posėdį, pirmą sesiją. Kviečiu, jį tokia labai klasikinė apie antikos titanus, tos didžiosios antikos dramblius, Platonas ir Aristotelis visų pirma. Tai kviečiu kolegą iš Vilniaus universiteto, Joną Červionį, kalbėti apie Platoną ir Hipokratą arba kas bendra tarp filosofijos ir medicinos. Reikia stengtis kalbėti, čia techninė pastaba, reikia stengtis kalbėti 20 minučių ir paskui leisti padiskutuoti. Gerai, aš pabandysiu tada, kad būtų laikę. Mikrofonas bus reikalingas tik tam, kad pasakytume kolegai apie laikas. Taip. Labas rytas visiems. Yra be galo malonu ir garbė iš tikrųjų dalyvauti šitoj konferencijai. Nes mažai kas žinot, jog Tatjana buvo mano graikų kalbos mokytoja kažką. Universiteto dėstytoja. Ir tiesą pasakius, aš buvau turbūt pats prasčiausias mokinys. Jeigu ne pat... Na, bent jau vienas iš prasčiausių, tai tikrai taip. Tai man yra didelė garbės šiek tiek sumokėti tą tokią skolą šitoj konferencijoje, būtent organizatoriams. Labai ačiū, kad priėmėt ir pakvietėt. Taip. Nesimato. Mes gali ir ne tik ją išimti, bet dar užtraukti, ne? Gal kažkiek. Bet gali labai... Taip geriau, ne? Gerai, tai... Platonas ir Hipokratas arba kas bendra tarp filosofijos ir medicinos. Šiaip nors Platono veikaluose Hipokratas minimas vos keletą kartų. Vieną kartą Protagore, kaip imantis pinigus už medicinos mokymą. Kitą kartą Faidre, aptariant žmogaus prigimtį. Ir čia yra ištrauka iš Faidro, kurią galite matyti. Tačiau nuorodų į mediciną, gydymo meną, yra apstu. Todėl sąsajų tarp platoniškos filosofijos ir hipokratiškos medicinos yra kur kas daugiau, nei gali pasirodyti iš pirmo žvilgsnio. Panašumai atsiskleidžia ir būtent aš nagrinėsiu tik tai trim aspektais, nors realiai būtų galima čia daryti daug paskaitų apie tai, bet trys tokie bendri aspektai, sutrumpinant kiek įmanoma trumpiau ir aiškiau. Kokios yra sąsajos. Taip ir pirmas yra religinė mitologinė plotmė, antras yra žmogaus prigimties nagrinėjimas ir ypač psichologija, sielos samprata, sielos ir kūno santykis ir taip pat platoniška devoliucijos teorija, kuri natūraliai su to siejas. Ir trečias, šiek tiek irgi duosiu nuorodų į etinius aspektus, etinius principus ir nuostatus. Pirmasis fragmentas, kaip jūs matote, jis iš karto susiję labai platoniškai žmogaus prigimtį su visumos prigimtimi, tai yra su visko nagrinėjimu, su kosmosu. Ir čia yra tik tai įžanga į kalbą, būtent kaip paskui panagrinėsim, kaip Hipokratas nagrinėja žmogaus prigimtį, sąsajus Platonu. Taigi, todėl pranešime panagrinėsime paralelės tarp dviejų konceptų, būtent remiantį šiais aspektais, bei konkrečiomis ištraukomis iš tekstų. Buvo teigiama, kad Corpus Hippocraticum, pateikti žmogaus prigimties nagrinėjimai, leidžia geriau suprasti, paaiškina atskiras Platono filosofijos vietas, todėl šį medicinos veikalų rinkinį verta traktuoti labiau kaip papildymą, paaiškinimą filosofijai, nei prieštarą neigimą. Faidre minima nuorodai žmogaus prigimti, štai šita, tačiau pradėsime nuo mitologinio religinio aspektų, vieninčio Hipokrato mediciną ir Platono filosofiją, kuri galimai savo šaknimis siekia orfikų religinį kultą ir šita sąsaja geriausia atsiskleidžia dievo Apolono figūrą. Apolonas medicinos mūzų, tačiau taip pat ir intelektualinės veiklos, įskaitant filosofiją dievas, nes juk filosofija yra didžiausias menas. Čia iš Fedono. Nuo Apolono prasideda visa gydytojo Asklepiadų giminė, o pats Asklepijos gimsta Apolono atlikus Cezario pjūvį mirtingai koronijai. Hipokratiškoji priesaika būtent prasideda Apolono ir jų vaikaičių vardu. Prisiekė gydytojo Apolono, Asklepijami, Higėja, Panacėja.
Kita vertus, dialoguose Platono yra Apolonas minimas daug kartų. Jau neskaitant legendų, kur reiškia pats Apolonas yra, Platonas yra kildinamas iš Apolono. Priskiriant jam dievišką kilmę. Pats Sokratas save vadina jo tarnų Fedone. Verta prisiminti, kad Apolonas taip pat yra Delfo orakul, skelbiso Sokratą esant išmintingiausių vyrų ir tuo pačiu pranašyšių dievų. Sokratas vėlgi save vadina pranašautojų, dievų liepusių pažinti save. Labai aiškus filosofinių principų. Nemažiau yra įdomus ir Apolono, kaip žmonių prigimties kurėjo vaidmuo. Dzeusui perskirus androginus, atskiriant vyriškuosius ir moteriškuosius pradus, būtent šių pradų atskirtis, kaip netrukus matysime, yra dar vienas svarbus aspektas vienintis mediciną ir filosofiją. Ką daro Apolonas? Jisai iš principo sukuria žmonės. Realiai. Androginų perskirtis, o Apolonas yra tarsi kurėjas. Taigi, keliant toliau. Vėlesni bandymai, kurie štai, va, tarkim, yra aptinkami Celso de medicina, vaizduojant Hipokratą kaip atskyrusi mediciną nuo filosofijos, iš tikrųjų galima rasti šitame veikale apie antikinę mediciną, apie senovės mediciną, reiškia, tarsi tokių užuominų, kad yra bandoma atskirti filosofiją ir religiją. Tačiau aš manau, kad jie nėra tikslus ir čia labiau verta sutikti su romėnų retoriku Aulius Gelius, kuris pripažįsta Sokratą esant garsių gydytojų ir filosofų. Tai filosofija čia yra daug daugiau, negu kad gali pasirodyti iš pirmo žvilgsnio. Medicina kaip gydymo mokslas atrodo pirmiausia rūpinasi žmogaus kūnu, na, ypač iš šiuolaikinės pozicijos žvelgiu. Na, gerai žinoma, humoralinė hipokratiškoji teorija, tačiau ji neapsiriboja vien tik kūno ir įveikiančių ligų santykių aiškinimu. Neapsiriboja vien tik tai prognozėmis, neapsiriboja, reiškia, vien tik kūniškojų materialiojų dalykų. Greičiau tai yra psichosomatinė teorija. Ir skaitant Corpus Hippocraticum, jokis krenta daugelis faktorių, kurie, ypač žvelgiant iš šiuolaikinės pozicijos, nėra tiesiogiai susijęs su medicina. Tokie kaip klimatinės sąlygos, dangaus kūnų judėjimas, vėjų rūšis, geriamas vanduo, na, maistas natūraliai, charakterių tipai, psichologiniai brožai ir daugelis kitų. Kai hipokratiškasis gydytas ateina į polį, pirmas dalykas, ką jis turi daryti? Jis turi nustatyti klimatą, jis turi nustatyti vandenį, iš kurio yra geriam, nustatyti vietovę, nustatyti vėjus, kurie veikia tą miestą, nes kiekvienas miestas yra veikiamas skirtingų vėjų. Ir pradėti būtent nuo šitos visos aplinkos, reiškia, tyrimų. Tik paskui jisai jau gali, reiškia, iš to pasidaryti įspūdį, kokios lygos ten turi būti arba kokios lygos ten bus. Taigi, visa tai nurodo, kad medicina yra greičiau bendra fizis tyrimo dalis. Štai kas ir nurodyta iš principo yra Faidra. Faidro išsakytais žodžiais, medicina negalima nesuvokus visą ko prigimties. Aš čia turbūt taip. Todėl pirminis klausimas būtų, kokia yra žmogaus prigimtis. Ir apie žmogaus prigimtį štai kas yra teigiama. Visi gyvūnai, įskaitant žmogų, yra sudaryti iš dviejų dalykų, skirtingų savo gale bei veikiančių kartu ugnies ir vandens. Ugnies ir vanduo. Du principai. Galima, aišku, daryti daug daugiau sąsajų su Herakleitu, ne tiesiogiai gal su Platonu, bet aš tai darau sąsajų su elementų paradigma. Tai, ką aš įvardinu kaip elementų paradigma, kuri yra iš principo viena svarbesnių paradigmų visoje metafizikiniai tradicijai, ne tik antį. Iki pat Newtono, iki pat chemikų, reiškia, ir taip toliau, ir taip toliau. Prigimtis, kurie, reiškia, yra nurodoma, tai tapatumas yra vyrai tapatinami su ugnim, moteris taip pat su
vandeniu, bet tai nėra vienas tapatinimas. Tai yra, reiškia, kartu ugnis yra tapatinamas su siela, vanduo yra tapatinamas su kūnu ir taip toliau, ir taip toliau. Veikale apie dietą vienas, hipokratiškai, teikiama, kad žmogus yra sudarytas iš štai tulžies ir flegmos, arba kitaip tariant, vandens ir ugnies. Ir visa prigimtis yra šitų pradų dviejų žaismas. Dabar, jeigu aš priminsiu jums herakleitiškosius fragmentus, sielams mirtis tapti vandeniu, na ir taip toliau, ten vandeniui mirtis tapti žemė ir panašiai, arba sausas spindesys išmintingiausia ir kilniausia siela, tai aš manau, kad tos nuorodos yra labai aiškiai atsakančios į klausimus apie žmogaus ir pasaulio prigimtį. Pritaikius būtent tokią štai vat hipokratišką paaiškinimą, tampa daug akivaizdžiau, apie ką kalba herakleitiški fragmentai. Apie sielos žūtį kūne, apie sielos žūtį vandenyje, apie ugnies žūtį vandenyje. Bet tai nėra žuvimas, ta tikraja prasme, kad vanduo sunaikina ugnį, kaip paskui Aristotelis savo veikale apie atsiradimą ir išnykimą. Tai nėra tas pasikeitimas, kad išnyksta vienas pradas. Tai yra pasikeitimas, kad jis vis tik išlieka. Aristotelis sako, potencialiai jis išlieka, bet realiai tai jisai niekur neišnyksta. Jisai. Dėl to mes turim sąvokas drėgna ugnis, nes drėgmė yra reikalinga ugniai degti. Arba turime, reiškia, štai sąvokas sausa siela, arba turim, reiškia, sąvokas sausas vanduo. Kurios atrodo mistinės ir ezoterinės, aišku. Keliam toliau. Čia yra santykis tas pats tarp vyriškų moteriškų pradų arba, aiškinant, tarp ugnies ir vandens. Tai Hipokratas akivaizdžiai nurodo, kokie yra palikonė, nes dviejų pradų jungimasis yra trečio gimimas. Ir tas trečio gimimas, jisai būtent ir yra santykio išraiška. Įdomu yra tai, kad Hipokrato veikale ugnies ir vandens disbalansas yra atsakingas už žmogaus protingumą. Štai vat kaip yra apibrėžiamas protingumas. Todėl šio elementų balanso reguliavimas gali padaryti žmogų protingesnį arba kaip tik kvailesnį. Ugnis ir vanduo yra tie elementai, kurie labiausiai veikia ir kūną. Todėl šio elementų disbalansas yra tiek fizinių, tiek psichinių lygų priežastis, kuri gali būti pašalinta sureguliuojant mitybą, bei gyvenimo būdą. Būtent šių elementų išskyrimas neturėtų stebinti, nes jie yra apibrėžti karščio ir šalčio savybių, pamatinių aktyvių priešybių opozicijos pagrindinių jėgų opozicijos. Na, aš šiandien skaitysiu viso šito teksto, kuris yra iš veikalo, bet pereisiu paprasčiausia per tipus, šitą turbūt jau perskaitau, tai tų tipų yra ne vienas. Ir sąsajas, jeigu jūs panagrinėsite apie sielų tipus, apie žmonių tipus, tai tų sąsajų yra, tiesą pasakius, labai daug Platono veikaluose ir Aristotelio veikaluose ir kitos, reiškia. Kokių tipų yra sielos paprasčiausia, kaip pradai jose veikia. Tai va, esmė yra kokia. Jei yra daugiau vandens, tai žmogus yra bukas ir lietas, kvailas, nes viskas priklauso nuo judėjimo. Jeigu, reiškia, yra daugiau ugnies, tai žmogus gali tapti netgi išprotėjus, reiškia, kaip jūs matysite iš paskutinio tipo, reiškia. Tai čia ne tik yra ta kalba, kur mes turim folklorą, kad tai yra pyktis, ne, greitai, reiškia, užsidegantis žmogus ir liepsnuojantis ir taip toliau, bet yra iki pamišimo, reiškia. Štai, taip. Na, aš galėčiau, reiškia, tęsti toliau apie vidinės ugnies teoriją ir sąsajas, reiškia, tas vidinės ugnies su Alkmajono, Empedoklio optikomis. Apie tai labai gražiai kalba Timaja Platonas, kuris tęsia ugnies elementų ir regos sąsajos tradiciją, dar kartą parodimas, kad bet kuris iš keturių elementų, įskaitant ugnį, negali būti traktuojamas vien grinai empiriškai. Platonas rašo, yra daug ugnies porušių, tarp kurių galima paminėti liepsną, po to liepsnos ištekėjimą, nedeginantį, o teikiantį šviesą akims. Aristotelis taip pat paskui seka šitą tradiciją,
ir netraktuoja ugnies grinai empiriškai. Aš priminsiu, kad pirmas dalykas, kai mes galim kalbėti apie pirminę materiją Aristotelio filosofiją, tai yra ne kas kita kaip keturi elementai. Iki to mes negalime apskritai kalbėti apie jokią materiją. Jis yra grinoji potencija apskritai, nesuvokiama. Vidinės akies, akių ugnies idėja, iš principo šitą idėją tęsiasi labai ilgus šimtmečius. Ir jie tyrė tiek Dekartas, tiek Newtonas, o vakarų mokslo didžiausia kritika tai yra Giovanni Mariani ir Giorgio Languto eksperimentai, kurie yra 18 amžiaus eksperimentai. Bet yra daug naujesni eksperimentai Piaget, reiškia, ir kitų, kurie būtent tyrė tą tokį suvokimą, ar žmonės turi suvokimą vidinės ugnies, sklindančios iš akių, ir nurodė, kad vaikai iš tikrųjų, jie turi tą tokią smartą. Taip. Sielas ir kūnas. Tai Platono veikaluose galima rasti labai daug, tiesą pasakius, drėgnos sielos arba, reiškia, malonumų, vandens ir visokių kitokių sąsajų. Tai čia yra keletas tik tai štai va tokių, reiškia, ištraukų, kurios aiškina, kad siela turi pakilti iš malonumų vandenino. Ir vandenino šiuo atveju jisai nėra vien tik tai gražus poetinis vaizdinys, jisai turi labai konkrečią reikšmę. Kita vertus yra akivaizdu, kodėl taip pat antikos mokslai ir filosofijai moterų pradas yra traktuojamas visiškai kitaip negu vyrų pradas. Tai ta prasme, tai vėlgi aš atkreipsiu dėmesį, iš karto gali susidaryti toks įspūdis feministinis daugmaž, na jo, čia ta seksistinė graikų kultūra, bet čia kalba eina apie pradus, apie pradų balansą, apie pradų harmoniją iš principo. Tai, va, tai vienas turi būti aktyvus, kitas turi būti pasyvus. Tai va. Na ir čia keletas taip pat, reiškias, citatų iš Potos, reiškias. Tai ten mes turim visą ir Riksimacho kalbą ir taip toliau. Esmė yra, reiškias, būtent tų pradų balanso prigimties radimas ir panašiai. Tvarkinga meilė santykiai, kur be jokios abejonės erotas yra čia vienas svarbesnių veiksnių, tas filosofinis vidurys, reiškias. Teisingas santykis. Platonas, tiesą pasakius, išreiškia kritiką harmonijos atžvilgių ir būtent susimaišymo atžvilgių, referuodamas į tai, kad tai yra siela, iš principo jinai negali būti traktuojama kaip materialių pradų santykis. Sakydama, kad siela pati yra, reiškia, savaime jau pradas kaip toks. Bet čia aš manau, kad visi skaitėt Fedoną, tai aš tai, reiškia, nekreipsiu daugiau dėmesio. Įdomesnė yra būtent Suprato alegorinė kalba, kur, reiškia, jis įrodinėja sielą savo svarbą ir reikšmę, kur būtent yra pasitelkiama ugnis, teigiant, reiškia, kad kūnas susargdina ne liga, o karštis. Reiškia, į kūną patenka ugnis. Na ir dar apie skaičius. Apie skaičius aš nekalbėsiu čia. Svarbiausias dalykas yra, reiškia, būtent darna. Ir Platonas tai aiškiai nurodo, kad tie, kurie užsiminėjo matematiką ir sėdi pastoje bibliotekose, jiems reikėtų šiek tiek pasivaikščioti. Kitaip tariant, rasti balansą taip pat ir su kūnu. Ne tik ignoruojant kūną, atsisakant visiškai jo svarbos. Taip. Na ir keletas tokių paskutinių jau pabaigai visiškai, aš turbūt net vėluoju čia su tų laiku, ne. Tai būtent etiniai principai, kurie reiškia, na pirmiausia yra etiniai principai, kurio nurodo nekenkti, reiškia, ir čia yra būtent ištraukos iš Hipokrato priesaikos, na ir valstybės pirmos knygos, kur jūs matote, kad na, yra aiškinama, kas yra gydytojas, ne, valstybė prisimena, būtent tas, kuris geriausia gali pakenkti. Ne tik tas, kuris geriausia gydo, tas geriausia ir kenkia. Tai aišku yra pagunda, jeigu tu gydai savo priešą, kuris ką tik tai puolė tavo polio. Tai natūraliai yra noras duoti jam nuodų šiek tiek ir palengvinti polio likimą. Tai būtent teisingos žmogaus principas yra nekenkti niekam. Ne? Tai, ką nurodo Sokratas ir tai akivaizdžiai sirs. Ir kitas dalykas, principas taip pat yra dėl sekso. Kai tu ateini gydyti, negalima turėti su niekuo jokių santykių.
Ir man tai akivaizdžiai siejasi su Alkibiado kalba, kuris skundžiasi, kaip jisai bandė suvilioti Sokratą po toje ir kaip jam nepasisekė. Na, tai per plačiai aprašytas ta Alkibiado ir Sokrato santykis yra, bet kodėl nemėga Sokratas, kodėl jis negauna to kūniško malonumo, ne? Ir kodėl hipokratiškasis gydytojas jisai negali, na, su ligoniu savaime nereikėtų permiegoti, bet kodėl jis negali permiegoti su vergais? Štai va tau šeimininkas duoda vergus iš nam, arba ten dukra, ar savo seserį, ar pusės, ar kodėl ne? Tai, ta prasme, čia paskutinis toksai momentas irgi apmąstymai tarp dviejų paralelių. Tai, ačiū. Tai kol jūs mąstote, ar to pradėsiu. Čia daugiau jaunai kalbėjote apie, nu, sakyčiau, filosofinį medicinos pagrindą, apie filosofinį potencialą. Čia, aišku, galima ten daugiau, ne, tą kelių galima toliau eiti, daug ką surinkti. Čia aš paklausiu, čia pirmas klausimas. O galėjo, nuveikęs žino tą reikalą, ne, apie Platono ir Hipokrato mokymą, ne, įdomu, tas teiginės. Įdomu, ar, tarkim, kokių nors bendrų yra ten vertingų pastebėjimų, ar dar jūs nespėjote tą reikalą įsigilinti? Aš tiesą pasakius, Galeną kol kas esu palikęs nuo šalinio, aš tai yra šiek tiek platesnė hipokratiškosios medicinos interpretacija. Ir jinai vietomis hipokratiškai mokslą išplečia į tokius kvestionuotinus netgi dalykus. Pavyzdžiui, dėl, konkrečiai, tarkim, dėl sielos tų pačių pradų. Galeno sąsajoje ir aiškinimas žmogaus prigimties yra 9 pradų, visiškai ne taip kaip Hipokrato. Tai aš nekiščiau čia kol kas Galeno, palikčiau tik tai tą pirmį. Tai jūs ten labiau ištirsit pats, ne, tai ką norit pamatyti, paskui įdomu palyginti galbūt su Galeno versija. O kitas dalykas, jūs ilgai kalbėjote apie, būtent apie mokslus, ar aš vis galvoju apie etiką ir pabaigą išgirdau, ar apie etiką, ir man atrodo, čia tai irgi dalis, kur galima papildyti gerokai, nes va štai Gorgė yra Sokratas, irgi neįsitą spėdys įgilinti Gorgė, bet šiaip apskaitės, medikų beveik nekritikuoja, kritikuoja kitus mokslininkus, kad ir Faidonė, ne? O medikai jis žavėsi ir niekada nekalba apie savo nusivylimą, jis labai nori į save filosofinį poveikį būtent su medicinai lygiai. Todėl, kad jį grįžta, todėl, kad jį nepateikauja, todėl, kad jį siekia gėrio, kaip Sokratas. O kitą vertus aš niekada nepagalvoju apie tą profesinį etiką, kaip jis dabar kalbėjo, kurie ir kitus dalykus numato. Kad Sokratas kaip medikas, kaip gydytojas, kaip akušėlius, čia atėtas, irgi medicininė metafora, jis dar turi tam tikrus kitus profesinės etikos dalykus, šalia galbūt tas irgi gali veikti. Ir apie, sakyt, nedaryti žalos, ar nekenkti, nes čiagi tas pas garsus nesielgti neteisingai, adikėjim greikiškai. Tai irgi toks labai universalus žodis, tai tikrai labai įdomu ir, pavyzdžiui, aš negalvoju apie jo medicininės galimas sąsajas ar metaforas. Niekada nesielgti neteisingai, tai reiškia adikėjim ir nekenkti, nedaryti žalos. Galimus dalykas, kad čia tikrai yra kažkoks dar apmąstymo apie bendrą profesinę etiką, medikų ir filosofų lauką. Jo, aš visiškai manau, kad ta prasme visi šitie dalykai yra susiję. Jie susiję ir, kaip jūs sakėt, etikoje tai yra pirmiausia būtent klausimas su žmogaus siela. Tai jisai yra pirmos svarbos tiek filosofams, tiek medicinai taip pat. Yra klausimas? Nėra. Tai kalbėsimės prie kavos. Gerai, labai ačiū. Labai ačiū, man kartas labai gerai, galbūt, kaip jums sakėte, aš neatsimėjau, kad tai jūsų buvo labai gerai kalba. Bet tai gali būti gerai, jeigu jauti kažkokią skulą, kurią dabar tyrinėdamas šitos dalykus, norit atlyginti, dar ne visą skolą gražinti, atsiaskit. Turn right. Čia,